Joninės. Nieko jaunas dar išmoksi. Pabiškit tvarkomės Joninėms. Turim pasiruošę šaudimo varžybas su whiteboardu, net galėsim taškus skaičiuoti. Šalia turim, kadangi čia trečią kartą, 3 metai iš eilės darau tokį eventą. Visgi gavom medžiagos, guašo, teptukų, siuliukų, bandysim pasidaryti šventės vėliavą. Kartu siūlai bus naudojami pagaminti vainikams ir turėsim čempionatą. Ir dar reikia suruošti Joninių lauželį ant dobiliukų tų pasėtų. Tai bandysim. Atvažiuos dar draugas padės man susirinkti tokius dalykus, kur trūksta rankų, padėti išsinešti, persinešti stalus. Turiu sumarinavęs šašlykų, turiu net soišlykų, nes turim vegetarų. Ir turėtų būt smagu. Also tikros Joninės. Bijūnai pražyda. Dabar gali greičiau. Pabaigiau su savo moterim, nes nepadės su mano mintim. Čia tu įtraukai grojaraštį ar buvo? Nieko nedariau. Labai tiesiog random dainas groji. Susitvarkė. Šiaip neblogai susitvarkė. Viskas susitvarkė, kaip turėjo būti tiesiog. Judai, ką tu čia filmuoji? Tau liepia filmuoti? Pakomentuokit savo nuotaikas. Mano nuotaikas visai geras. Turiu 4 savo aliuką. Problemas tik labai toliau to metu. Bet šiaip nuotaikas geras. Kelintą kartą esi? 4. Ruošiuosi 5. Nice. Turim Sysių karalių. Galėsi šitą užblūrinti. Prastatęs visą. Gintarė, kokias nuotaikas? Aš būsiu šiukšlių karalienė. Ai, nu. Aš nesuka. Turi nusikeikiai. Aptaik. Nu, Agniau, Alio. esi vis dar dėkingas draugam už savo sodybą ir už paramą, Taip. kad darai Joninės. Taip, esu žiauriai O laimingas. kitais metais darys Joninės? Tikrai taip 100%. O pats darysi, ar reikės vėl Pas paskatinti? Marių Viršą darys. Ne, tai mes apie tave šnekam, ne apie Marių Viršą. Aš darysiu pas Marių Viršą. Kuriam kieme? Nesvarbu, tai jeigu pasistatys, tai jau žičiškai. O jeigu nepastatys, tai pas močiutę. Klausimų bus? Trau. Tik visi skūsis, kad žvirkint. Ei, nesiskū. Skūsis. Nesiskū. Kad neblaškytų man, kad nežinočiau, ką filmuoju. Kai nežinau, kada pasijungi? Kad nežinočiau, kad filmuoju. Bent nusivalęs būtų. Nieko jaunas dar išmoksi. Ai, žinai, tai aš dėl to su tom bendrauju, kad iš tavęs visą patirtį susirinkau. Na. XD. Čia ne alkoholinis, jeigu. Dainas kokia muzika. O, tik gėda nepataikė. Aha, varo. Alom nukatinsim. Atsibūdam šiaip geriausias miegs, kokios turės. Dabar susirenkam, nes panašu, kad šiandien jau bus lietaus. Eisim pasišerti už tas visas. Ir važiuot pavaik poliuką, tvarkyti garažą. Varom. Tai vat, liekam viščiukus čia leksant, šiandien dar šilta diena jam bus. O aš važiuoju poliuką toliau rengti.
Šiaip paliuks jau pabaiga. O kapotą biškį atlenkiam, da biškį reiks atlenkt. Ragiukai daros, tai biškį virš priskelt. Bet... reiks raktų jau čia. Pakeitėm teliką. Pakeitėm radiatorių 8 eurai. Feną net nedėjom, nes sens neveikia. Ir farą atvažiavus, tai reik pasikeist faras įsidėt. Ir jo, o kas buvo su per avariją, tai pagrindinis dalykas avarijai buvo nuo radiatoriaus nulūžęs šitas galas. Dėl to pradėjo bėgti iš radiatoriaus antifrizas suslėgė. Subiro telikas. Tada nuskilo gratelės ir įtrūko buferis. Tai buferį susitvarkysim, viską susitvarkysim, gratelės nupirktos. Ir liko tik realiai susirinkti ir susitvarkyti, kas suskilo. Nu, dar lempų auselės nuskilo. Tai dar jas reiks sutvarkyti. Einu atsirakinti ir sutrauk lempas ir žiūrėsim, ką toliau daryti. Tai visi kampai teliko prisukti. Liko įsidėti lempas. Ir sugalvoti radiatorių šitą kampą, kad geriau laikytų. Nes tas kampas gerai, tas kampas va pralaidas. Sudaužiau mašiną. Tai pats pas draugų ardaus tą paliuką. Susipirkam detalės ir sugebėsim iki tokios sumos viską apsisukti. Tai praeitą savaitę skyriau šitiem darbam. Tada vyko joninės. Tai irgi penktadienį, šeštadienį sudegė. Ta sekmadienį prieš visus karščius greit parašėm 2 gardus su geru šeidu. Man atrodo, kad praeitais metais aš turėjau problemą dėl to, kad viščiukai neturėjo pavėsio, tai jie labai stresuot galėdavo. Dabar jie turi konstant pavėsį. Viščiukai turi 3 gardus, trečiadienį varau pasiimt dar vieną bečą viščiukų. Ir dabar yra pirmadienio vakaras. Ir aš rytoj važiuoju pasibaigt paliuką susitvarkyti, trečiadienį viščiukų pasiimt. Ir... Kart, kai tu išeini, pasidaro širdį. Kokiam obuoly, pragramdytoj aky, kai tu išeini. Kai užtyla nata paskutinė toli, pasiilgstu glėby. Prisiglaudus many, tavo širdį, trūkstu glėby. Gal šiek tiek lupytė suvirpa, kai jau nematau, bet vis vieną žinau, kad palaukus ilgiau vėl tave išvydau, vis vieną žinau. Ir net saulytei nesakant, kad jau atvyksti, pajusiu širdį, kaip jaukiam sūkury, pašoksim jau ryt, pajausiu širdį. Ir kiekvieną kartą, kai tu išeini, pasidaro širdį.